dieną, bet Save Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, sveikiname su jumis šiandieną iš Telšių, kur netrukus prasidės dar vienas šio sezono rungtynės. Ir pakalbėti apie nuostolius, kuriuos turim, apie ekipos ir Vilniaus rytas šiandien yra toli nuo savo stipriausios sudėties. Tačiau po krepšių prasiveržęs Paliukėnas taškų nepelno, Gorhemas palei galinę. Siūlis, 3 taškai, po truputį. Ir čia, štai taip, stabdomas Kajus Briti prieš Veličką, kamuolys ten nenukeliauja. Stauksas su Rubinu ir čia Justinas Gorhemas dar kartelį psikino ir gali dar labiau priartėti. Rubinas, čia Tubutis prieš Jarnas Velička ir dar du mažai ekipos taškai. Ir atkovoji T9 kamuoliai puolime, labai retais atvejais tik konvertavosi į pelnytus taškus. Foseris 3 taškai pataiko, dabar Vilniaus rytas ir mažai kampas, kad pasileidžia į savo ataką. Teto Kumpo, jeigu yra erdvės įsibėgėti, štai šis žmogus gali. Patikėta be abejo Markuso Fosterio priežiūra. Siūlio užtvaras, lenkas į pagalbą Dolensas ir atėjęs padėmiksas ant Teto Kumpo. Na, metimą atliko, klaida to nepavadins, tačiau viskas, ką matėme, priminė tiesiog klaidingą sprendimą, o čia Markusas Foster patvirtina mano žodžius. Ar tai labai stipriai palengvina Vilniaus ryto užduotis gynyboje, kai lengva gynyboje, mielą ir malonų puolį. Noris išvilkčioti į Martyną Gecevičių, kuris sėdė ant atsarginių žaidėjų solelio, tačiau jis nepakils. 4 sekundės, Kolinsas vėl turi improvizuoti ir Gantas Kružanauskas šį kartą jau. Matus Paniulius, Dolensas. Dėto Kumpų daug nervės jie prie 3 taškų. Šis Tauksas, Dėto Kumpų tiesa pasiruošęs padėti ir puikiai Gorhemas vertina situaciją ant lėkštutės. Čiausia atakos metu Fosteris nugaro centruoja. Perima kamuolį ant basket. Čia bandė prasižengti Gorhemas, Šilpukas Tylis, Tauksas iki galo. Ir Kamalas Tauksas, bent šiek tiek. 7, 3 kelnio rezultatas, Uleckas. Nostas kamuolys Pleikiui, šis iš 3 taškų zonas ir net jau ir šį. Basket lieka vos kelios sekundės. Stauksas, iš 3 taškų zonos, Kamaustaus, bent šiokieto šiandieną Telšiuose. Fosteris ir Martynas Echodas, štai taip atidar. Niekas nieko galiausiai taip ir nepasiima iš šios situacijos. Velička, iš 3 taškai, Velička šiandien žaidžia puikų mačą. Kaulas pasaugojamas ten per tą šilkaudos ištelio, tai to kukų čia gali kurti kažką gražaus. Užbaigė ataką tiesiog kažkais išpokrė. Rubinas, Uleckas praleidžia dabar lengvai varžovą ir galiausiai subyra. Ryto gynybos Masiulis, Uleckas ir galiausiai Teto Kumpo perima kamuolį. Dar vieną progą parodyti jam save greitajame puolime. Štai prieš Utenos Uniclub Casino Juventus ir galiausiai sezonas užbaigiamas maču prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Visos rungtynės Vilniaus ryto laukia išvykoje.